Kauno regionas įvertintas tarptautiniu mastu. Jis pateko tarp geriausių mažųjų Europos ateities regionų ir buvo apdovanotas kategorijoje ekonominis efektyvumas. Laidoje bus ir daugiau aktualijų iš Kauno bei visos Lietuvos. Sveiki, čia Ekstra žinios. Nustatytos sodros lubos motinystės pašalpai prieštarauja pagrindiniam šalies įstatymui. Pašalpa turi siekti moters iki neštumo atostogų gauto atlyginimo vidurkį, paskelbė Konstitucinis teismas. Pažymima, kad šio sprendimo įgyvendinimas pareikalaus papildomų lėšų, todėl oficialiai jis įsigalios 2017 m. sausio 2 dieną. Kartu Konstitucinis teismas priminė, kad Seimas gali pasirinkti, iš kokių šaltinių bus apmokamos dirbančių motinų atostogos iki gimdymo ir po. Jos gali būti finansuojamos biudžeto lėšomis, apmokamos sodros, gali būti pasirenkamas dar kitoks finansavimo modelis. Pavasaris atidarė sostinėje stambių gabaritų šiukšlių sezoną. Orams vis šiltėjant, Vilniaus gyventojai pradėjo dažniau tvarkytis. Todėl, kaip ir kasmet, šalia konteinerių atsidūrė ir seni baldai, padangos bei nereikalinga buitinė technika. Miestų tvarkdariai sako, kad net ir baudos nesustabdo gyventojų nuo tokio savavališko elgesio. Tas atliekas, kurios fiziškai netelpa į konteinerius, būkit malonus, yra mieste veikiančios 5 didelių gabarito aikštelės. Šitie papildomi vežimai, vežėjų tvarkymo darbai kainuoja. Be šeimininkių savartynų, tokių, kurie, sakykime, ne prie konteinerių randasi, kur niekino šeimininkas, čia yra grinai biudžeto lėšomis tvarkomi, atliekami šitie darbai. Kauno centre vienas po kito virsta medžiai. Nepriklausomybės aikštėje atliekant Laisvės alėjos rekonstrukcijos darbus, rangovai nesugebėjo išsaugoti ilgamžių medžių, todėl šie pradėti kirsti. Tuštumo kažkaip seniai čia buvau, tai ką aš žinau, keistai kažkaip atrodo. Žiūrint kurios, aišku, iš tikrųjų, manau, kad reiktų atsodinti. Nedidelius gražius, kaip būna tokie dideli. Klausimas, kada jie patys jau pradės eiti į pabaigą. Miesto tvarkymo skyriaus atstovai sako, kad siekiama išvengti liūdnų pasekmių, kai gali būti sužaloti žmonės. Medžius išsaugoti šansų jau nebėra, tačiau jų vietoje turėtų atsirasti nauji sodinukai. Jie bus visi atsodinti. Dabar architektas spręs tie medžiai, kurie dabar yra šalinami, ar jie toje vietoje liks, ar gal jie persikels į kitą vietą, bet tikrai tikslas nėra padaryti plyną aikštę, tam tikros žalumos ten bus, bet to bus, aišku, atsodinta ir pačioj Laisvės alėjoje, toj vietoj, kur dabar nebuvo medžių, kur jie buvo pašalinti, tai bus įsodinti nauji medžiai. Duotas startas gyventojų pajamų ir turto deklaravimui. Valstybinė mokesčių inspekcija jau paruošė beveik 2 milijonus pajamų deklaracijų, iš kurių daugiau nei milijoną galima pateikti naudojantis išmaniosiomis programėlėmis telefone. Yra sukurta EVMI išmanioji programėlė, skirta planšetėms, telefonams, išmaniesiems, ką skatiname gyventojus parsisiųsti šitą programėlę ir deklaruoti pajamas tiesiog paspaudus kelis mygtukus. Pirmą kartą gyventojai pajamas ir turtą deklaruos eurais. O ruošiantis žmonių antplūdžiui, specialistams padeda būriai savanorių. Saulėtekyje iškilmingai atidaryti 2 mokslo centrai, kurių vertė siekia 100 milijonų eurų. Mokslininkai jau įsikūrė 2 naujuose Vilniaus Saulėtekio rajone išdygusiuose pastatuose, jungtinėme gyvybės mokslų bei nacionalinėme fizinių ir technologijos mokslų centruose. Vienas jų apjungs Vilniaus universiteto biochemijos, biotechnologijos institutus ir gamtos mokslų fakultetą, o kitas suvienys Vilniaus universiteto fizikos fakultetą, dalį chemijos fakulteto, taikomųjų mokslų bei teorinės fizikos ir astronomijos institutus, fizinių ir technologijos mokslų centrą. Taip pat ten dirbs dalis Vilniaus Gedimino technikos universiteto mokslininkų. Įrengtos laboratorijos vienos geriausių regione, jose dirbs apie 2000 mokslininkų bei studentų. Lietuva lyderiauja ne tik suvartoto alkoholio, bet ir patyčių srityje. Tarptautinių tyrimų duomenimis, kas trečias vaikas šalyje patiria psichologinį smurtą. Specialistai sako, kad lietuviai vis dar per daug toleruoja patyčias, o valdžia šiai problemai skiria per mažai dėmesio. Jeigu mes toleruojame smurto apraiškas, tam tikras užgauliojimus, nežinau, žydinėjimus vienas kito tiek viešoje erdvėje, tiek mokykloje, tai yra tam tikras kaip ir kuras tom patyčiom toliau vystyti. Sakyčiau, visuomenės abejingumas tam klausimui arba nepakankamas dėmesys yra vienas iš aspektų, kodėl patyčios vis dar gyvos ir vyrauja. Miesto taryba vieningai pritarė toliau dalyvauti konkurse Europos kultūros sostinė 2022.
ir iki gegužės pabaigos pateikti užpildytą paraišką. Miestas numato per 6 metus skirti 12 milijonų eurų. Projekto iniciatoriai tikina, kad Kaunas yra pajėgus laimėti prieš kitus Lietuvos miestus, nes kartu su miestu paraišką pildo ir Kauno rajonas. Kaunas save stengsis pozicionuoti ne kaip laikinąją, o šiuolaikinę sostinę. Planuojama, kad bus surengta daugybė renginių, kurie suskirstyti į 4 sferas. 2022-aisiais Europos kultūros sostinė bus 2 šalyse – Lietuvoje ir Liuksemburge, tačiau dar neaišku, kuriuose miestuose. Liepos mėnesį bus aišku, kuris miestas keliaus į 2-ąjį etapą. Ir ekstra žinių pabaigoje, kaip visuomet, trumpai apie rytdienos orus. Trečiadienį Lietuvos padangė ir toliau gaubs storas debesų sluoksnis. Naktį termometrų stulpeliai rodys apie 0, tik pajūrio zonoje vėsiau iki -3. Įdienojus išliks debesuota, tačiau sušils. Oro temperatūra didžiuosiuose miestuose sieks 4-6 laipsnius aukščiau 0, pūs 5-7 metrų per sekundę vakarų vėjas. Tiek naujienų šiandien. Ačiū, kad žiūrite ekstra žinias ir iki rytojaus.